Labas rytas, mano mielosios, tai ką, susitinkam, jums bus gruodžio pirma, o man yra lapkričio 30 diena, tai yra pirmadienį šiandieną, prieš kelias valandas vaikus nuvežiau į darželį ir kaip supratote, prasideda vlogmas, tai tikiuosi, kad jums patiks. Kaip suprantate, aš turėsiu vlogmą pradėti anksčiau dieną, kad galėčiau suspėti ir kad galėčiau jį jums įkelti kiekvieną dieną vakare. Tai pagaliau tai bus mano pirmasis vlogmas, kurį darysiu ir kelsiu kiekvieną dieną. Ir iš karto norėjau pasakyti, kad aš jo negalėsiu įkelti kiekvieną dieną. Tai pavyzdžiui, aš darysiu vlogmą 4 kartus į savaitę, tai jūs sulauksite video gruodžio 1, 2, 3, 4 ir tada savaitgaliais vlogmo nebus ir tada vėl prasidės pirmadienis, antradienis, trečiadienis, ketvirtadienis, penktadienis, tai ir aš galvoju, kad kelsiu dar po kelis kažkokius tai normalius video, ne tik tai vlogmą, bet kažką tai ir kitą dar bandysiu parodyti jums, tai va. Iš tikro, net nežinau, nes aš kiek dabar vakar žiūrėjau, kas apie vlogmų šnekėjo, kas ką galvoja daryti, tai tikrai bent jau Anglijoje merginos nedarys pilnos savaitės vlogmą šiais metais, darys tik tai po 4-5 dienas, tai taip pat ir aš galvoju padaryti tą patį ir kad jums būtų tiesiog įdomu ir nežinau, kažkaip tai nenoriu savęs apsikrauti vlogmų ir sakyti, kad aš jį kelsiu nuo pirmadienio iki sekmadienio, nes aš žinau, kad taip nebus. Ir tai va, tai darysime vlogmą 4-5 kartus į savaitę, tai tą tikrai jums prižadu ir tikrai sulauksite kiekvieną vakarą po video. Tai va, šiandien yra, kaip ir sakiau, pirmadienis, vaikai jau darželėje, aš susirašiau, nežinau, ar čia mane matote per akinius šituos ar ne, aš juos nešioju, kai sėdžiu ant telefono, ant kompiuterio ir šiandieną iš tikro labai daug dirbau, susipakavau siuntas, pasidariau užsakymus ir dabar važiuosiu apsipirkti maisto. Dabar jau yra po 11:30, na tai netoks ir jau rytas augustus. Tai kol vaikai dar darželėje, turiu 4 valandas, tai galvoju, nuvažiuosiu apsipirkti maisto, noriu nuvažiuoti į kokį B&M'ą ar hambarginą, apsipirkti kalėdinių dalykėlių, papuošimų namuose. Nes šiaip tai aš jų turiu iš senų metų, bet aš nežinau, kiek jų yra gyvų, kiek negyvų, nes visgi vaikai tada tuo metu buvo maži ir jie žaidė su visais žaisliukais, kiek buvo įmanoma ir buvo labai daug sudaužytų ir labai daug išmestų. Tai kažkaip tai galvoju, reikia pasipildyti naujais žaisliukais ir net nežinau, kokią spalvą įnešti į namus. Aš kažkaip tai galvoju raudoną ir žalę, tai kažką tai sugalvosiu. Tai, žodžiu, vis tiek, kai grįšiu namo, pasidalinsiu, ką nusipirkau, iš kalėdom pasipuošti ir be to rytoj mes puošime kartu eglutę. Tai aš kažkaip tai norėjau palaukti gruodžio ir papuošti eglutę tada su jumis. Nenorėjau jos puošti anksčiau, visgi vlogmas, per vlogmą puošiame eglutę, visgi tokios tradicijos kažkokios yra, bent jau iš mano vlogmų, kiek aš atsimenu, tai taip yra. Tai va, ką dar norėjau pasakyti, kad aš kalendorio net neturiu, tai kažkokį kalendorių turbūt gal šiandieną susirasime ir atsidarysime pirmą dieną, nes jumgi bus gruodžio pirma, o man yra dabar 30, bet pagal tradicijas reikia atidaryti pirmą gruodžio dieną kalendoriją, tai aš kažkaip tai neturiu nei šokoladinio kalendorio šitais metais nieko, tai kažką tai reikia susigalvoti ir nusipirkti, tai va, gerai, aš keliauju ir nes nebenoriu temti laiko ir nes po to nebebus labai daug laiko man apsipirkinėti, aš labai mėgstu pasivaikščioti po parduotuvės, tai va, gerai, aš su jumis susitiksiu biški vėliau, pakalbėsim ir parodysiu, kai ką nusipirko. Nu ką, neseniai grįžau namo ir dabar galvoju parodysiu jums greitai, ką nusipirkau, neįsivaizduojate.
važiavau visas parduotuvės ir žinokite, kalėdinių žaisliukų atrodo niekur nebėra, viskas išpirkto, nieko nesuprantu, kas darosi, ta prasme, žmonėm kalėdų karšlygė šiais metais kažkokia, tai visi puola, perka žaisliukus ir visi prie, ta prasme, visos parduotuvės ir lentynos yra tuščios. Tai, nuvariau į svarinę ir nusipirkau kelis dalykėlius, tai dabar greitai ir jums ir parodysiu. Nusipirkau va tokius žaisliukus, tai žodžiu, čia kainavo po 2 svarus ir jie tokie žali, tai labai tiks prie mano saliono. Tai pasiėmau 2 dėžutės, 8 žaisliukai. Šiaip tai nežinau, kaip ir sakiau, net nežinau, kiek turiu nuo praeitų metų, tai kol kas tik 8 žaisliukai nauji bus. Nežinau, jeigu dar važiuosiu šią savaitę parduotuvę, tai reikės pasieškoti kokioje gal Asdoje tai tikrai bus, bet ten aišku žaisliukai yra žymiai brangesni. Pavyzdžiui, šitą dėžutę 2 svarai, tai kokioje Asdoje jaučiu kainuoti 4-5 svarai, kas yra nu, tikrai brangu mano. Ai, dar nuvažiavau į B&M, tai radau tik tai vieną žaisliuką, kurį kabinsiu ant durų. Tai toksai gan garsus žaisliukas, 3 svarai kainavo, buvo raudonas ir buvo dar auksinis. Tai aš galvoju, kad pasimsiu šitą sidabrinį, man geriau tiks prie juodų durų. Ir aš kabinsiu laukę blemba, jeigu man vaikai kokie nupizdins, kaip aš sakau. Tai žiauru. Nesvarbu, 3 svarai kainavo, tik tai. Paėmiau tokių va iš svarinės kalėdinių kalėdinių besmegenių, kurias galima ant eglutės kabinti, bet aš nekabinsiu, nes vaikai juos nuims ir suvalgės viską. Ir tada nuėjau, nes pas mūsų svarinėje yra Pepko, tai pamačiau šitokius 2 raudonus džempus, tai per kalėdas galėsiu aprengti vaikus, kainavo tik tai 4 svarai. Ir va dar turiu tokias va reindeer, blamba, kaip jau, elnio ausytės, tai va. Tai labai fainas mėgstukas, žiauriai šiltas, tai paėmiau 2. Tai vieną Milaną ir vieną Meisonui. Blemo kokia medžiaga, žiauriai gražiai ir tokios kišenytės yra. Paėmiau biškį didesnius, kad būtų kaip oversize'iniai džempiukai jau per kalėdas, kad šilta būtų. Tada paėmiau va tokias golfytės Pepko buvo. Iš tikrųjų seniau jos pardavinėdavo Primarke. Bet Primarke jau kažkurį laiką, kiek jau ieškojau, jų nebuvo. Tai galvau pasimsiu iš Pepko, kai pamačiau ir tik tai kainavo 2 svarai. Tai va, paėmiau Milanai tokią, toliau paėmiau tokią irgi 2 svarai kainavo su unikornais, mano Milanai labai patinka jie. Ir Meisonui irgi paėmiau va, vieną su dinozaurais va tokį va, paprasta. Ir va tokį jam paėmiau dar vieną biškį šitas didesnis, tai... Nieko, vaikas auga, viskas bus gerai. Ir tada paėmiau vieną sesiai, nerodysiu aišku, nes jis gali žiūrėti mano vlogą. Ir tada vieną Meisonui. Taipogi nuvažiavau į Aldi, apsipirkau parduotuvėje. Maisto, tai su viską dabar susidėsiu šaldytuvą ir nežinau, ar mane čia labai gerai matote, nes apšvietimas pas mus, nežinau, Anglijoje antrą savaitę, tai apsiniaukė lyja ir žiūri baisus oras negražus. Visur murzina, man net mašiną reikėtų važiuoti nusiplauti, nes jinai visai tokia juoda nuo miesto važinėjimo, kad šakės. Ir tai va, tai tokie mano planai, varysiu, susidėsiu maistą, reikia kažką pastaryti, valgyti greitai, jau čia pastarysiu makaronų su tūna. Sportuoti nebesportuosiu šiandieną, nes vaikus važiuosiu pasimti už, kiek čia man beliko, už valandos kažkur tai. Tai va, važiuosiu pasimti vaikus už valandos ir dabar susitiesiu maistą ir tiesiog pačilinsiu ant telefono. Dar noriu padaryti Instagramui vieną greitą video, bet šiandieną nedarysiu, nes noriu pirmą nagų susitvarkyti. Jau vieną video padariau su šitais baisiais nagais, antro tikrai nebedarysiu, nes labai negražiai atrodo. Jau čia ir panagės tos visos matosi negražios staugusios, tai šeštadienį darysiu nagus. Žinoma, kad negalima pas mus mieste, nes pas mus karantinas yra pratestas. Bet yra kas daro nagus, tai visgi vis tiek varysiu pasidaryti su kaukė. Visos apsaugos bus, rankų desinfikatorius bus, tai žodžiu, viskas bus gerai. Tai va, aš keliauju susitvarkyti, susidėti viską. Visi kokias žuvytės gavai darželį, va, neseniai grįžom iš darželio. Vaikai jau antrą savaitę parsinešo va tokią va papkytę. Čia matomai, kad namuose tėveliai skaitytų jam knygutės, tai va, būdu gavo. Šitą va oktopus knygutę, taip, šią naktį skaitysim jum taip, aš jau kiekvieną vakarą stengiuosi paskaityti kažkokią jam knygą, mes iš tikrųjų knygų angliškų labai daug turime, reikėtų kažkokių tai gal lietuviškų per kalėdas, gal senelis atneš tau, nori, kad lietuviškus knygučių senelis atneštų? Taip, tai gal atneš, o ką darželį veikiai šiandien, papasakosi per kamerą, papasako, ką veikiai darželį, ką veikiai darželį, pasakosi? Ne?
Meisi, ką tu veikiai į darželį? Knygutę skaitėjai darželį, patiko? Vau. Darželį visą laiką skaito knygas? Taip. Skanus obuoliukas? Taip, aš tavęs nemačiau darželį, bet atvažiavo mamytė tave paimti. Jo, jau tamsu viskas. Dar nereikia miegoti, vėliau. Dar eisim nemnem padaryti, taip? Taip, Milana. Ką čia darysi? Kas čia čia? Nu, parodyk mamytį. Kas čia yra? O, kiek žuvyčių, va, pažiūrė. O, koksai. Čia, man atrodo, aštunkojis lietuviškai. Taip, čia yra lietuviškai, man atrodo, Milana, aštunkojis. Sakyk, aštunkojis. Nežinau, ar aštunkojis, bet... Ne. Ne. O, kiek rubelių, žiūrėk, turi viską. Oi, oi. Matai, kiek žuvyčių visokių. Čia mamytė. Eik tu savo. Taip, čia Meisina. Meisinas tokia pat knygutė turi, kaip ir to. Meisinas dabar žiūri Peppa Pig kalėdinę. Jam labai patinka. Taip. Tai va, neseniai, kaip ir sakau, grįžome iš darželio. Tai dabar Meisio paskaitysi, taip? Gerai. Neseniai grįžome iš darželio. Pasėdėsiu dabar ant sofos su vaikais, pasiskaitysim šitas knygutės, pasižiūrėsim naujas. Nes visą laiką, kai parsineša knygučio, tai pasižiūrim, pasakom, parodom pirščiukais, kas yra, kas čia. Taip toliau pasiskaitom, pažaidžiam ir tada mama jau keliauja daryti vakarienas. Tai turbūt, net nežinau, ką darysiu vakarienį, žinokite dar šiandien. Tai sugalvosim kažką kartu ir padarysim, pagaminsim. Šiam vakarienę valgysiu tik aš ir vaikai. Tai labai daug mum ir nereikia, nes mūsų skrandukai visų trijų labai maži, taip? Tu iPadą jau žiūrėsi šiandien? Nu va, viskas, vaikas sėdės ant iPado dabar jau žaidimų žais, grįžęs iš darželio. Tai vadinas, mamai ramybė ir mama gali ant telefono pasėdėti, ar ne? Vadinas, mamos nereikia šiandien. Nereikia mamos tau šiandien? Ar reikia? Nereikia mamos tau šiandien? O myli mama? Myli mama? Duok mamai bučkį, parodi kaip mama myli. Duok bučkį mamai. Kur meis iPadas? Tavo iPadas čia mažutė. Ja. Duok mamai bučkiuko. Duosi? Neduosi bučkį, duok. Na, vai tu. O šiaip tai žinokite, manęs labai daug kas klausote visada dėl šitų iPadų. Čia labai murzinas jau vaiko, nu yra nuterliotas, bet va. Šituos aš pirkau iš Argos parduotuvės, praeitais metais per kalėdas gavo dovanų. Tai čia yra Fire for Kids Unlimited. Tai čia grinai grinai padai yra vaikam. Ir iš... Taip, tavo Fire namuose dabar, draugė. Tai šitie iPadai kainuoja 70 svarų, na dabar gal pigiau, net nežinau, ką kaina jų yra, bet kai aš mokėjau, buvo 70 svarų ir be to gaunate, kas labai ateina gerai, va ateina su va šitokiu dėkliuku, tai yra mėlynas ir rožinis, tai mums kaip tik buvo gerai, kad buvo ir mėlynas ir rožinis. Ir dar didžiausias pliusas tai, kad žinokite, gaunate 2 metų garantiją, tai gali vaikai ir sudaužyti, ir aplieti, ir taip toliau. Šiaip tai viduje, tai va, toksai mažas jis yra, matot, bet vaikai niekada neišima, bet šitas iPadas yra skridęs belie kiek kartų visur, žinokite, nes vaikai, žinot, viską mėto, susinervuoja, dar kažką, tai niekas dar neatsitiko jam. Tai va, metai jau laiko pas mus, tai jeigu kažkas ieškote vaikam dovanėlių kalėdom ar gimtadieniam, tai va, labai siūlau iPadą šitą, žinokite, tikrai, nežinau, nu labai patinka vaikam, va ir žaidžia žaidimukus jau patys išmoko įsijungti. Iš pradžių dar buvo jauni, kai 2 metukai suėjo, bet po kažkur po 6 mėnesių, tai žinokite, kaip tik dabar va pats mėgstamiausias dalykas va. Visokių dalykų ten jis susiranda žaidimų patys atsisiunčia ir žaidžia savo. And I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Falling, all the windows and the rain is pouring.
norėjo parodyti mano ir vaikų vakarienę šią nakt. Tai galbūt kažkas, nežinau, kažkokių idėjų gal pasisemsite, ką gaminti, tai pasisengsiu kiekviename vlogime parodyti, kągi vakare gaminu vakarieniai. Tai va, kaip matote, bazmati ryžiai, turime biškį pomidoro, agurko ir kaip matėte, dariau vištieną ant pagaliukų. Va, dabar jinai, ui, užrasojo mum čia, tuoj nuvalysim. Tai va, dariau vištieną ant pagaliukų, žinokite, man ant šitų pagaliukų vištieną žiauriai skaniai kažkaip išsikepa ir netgi yra skaniau valgyti. Ir dar parodysiu, su kokiais prieskoniais aš marinuoju šitą vištieną, tai va, šitie prieskoniai paukštienos, man, nu, patys nerealiausi ir skaniausi prieskoniai, tai tik tai prieskoniai ir truputėlį alyvuogių aliejaus, kad tiesiog apkeptų gražiau ir skaniau atrodytų. Tai va, va tokia mūsų vakarienė su vaikais. Šią naktį ir žinokite, mano vaikam labai patinka va, vištieną ant pagaliukų, kaip matote, jie apie 15 minučių kažkur pakepu ir jinai būna labai minkštutė ir tikrai, tikrai skani. Tai va, jeigu kažkam tai trūksta idėjų, tai čia labai paprasta vakarienė, kaip matote, bet tikrai labai skanu, ryžiai žiauriai skanus. Ryžiams naudoju ryžių prieskonius, tai tikrai rekomenduoju, mano vaikai irgi valgo visą laiką. Šiaip dažniausiai vištienos nevalgom, bet ant pagaliukų pradėjo valgyti, tai... Nu, dar vienas toksai tipsas jums, pabandyti ant pagaliukų duoti vaikam vištienos, bet aišku, reikia žiūrėti, kad neįsibadytų akis. Tai va, skanaus mum ir skanaus jums, jeigu valgote ir žiūrite mano vlogmas. Ką neseniai pavalgėm ir, na, vaikai dar aišku valgo, pasižiūrėkite, ant tai pado sėdi savo ir valgo, bet kažkaip tai, na, aišku, ir ant sofos jau pridrakstat. Tu jau suvalgi visą vištieną ir daržovę savo, taip? I'm not eating. Gerai. Mes jūs dar valgai, skanu? Labai skanu, taip. Šaunuoliai. Tai va, tikiuosi, kad jum patiko mano pirmasis vlogmas ir susitiksime rytoj. Su jumis atsisveikinsiu čia. Būtinai paspauskite laiką, jeigu patiko, palikite komentarų ir jeigu esi naujas, būtinai prenumeruok mano kanalą. Ir jeigu nori pamatyti mano visus vlogus pirmas, tai būtinai paspausk varpelį, nes taip iš karto jums praneš, kai aš įkeliu naują vlogą. Iki!